nesuprantu, kodėl vadina mane kitu vardu. Aš esu mišė, graži ir liekna, graži rengiuos tikra dama. Gera mašina, kasdien aš vairuoju, mano suknelių kaina milijonas. Bateliai ant špilkų, dinantais puošti, žurnalis ant rankų, ar manį pašluosti. Esu nuostabi, protinga, graži, o visi taip rėkia. FIFA, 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 pasikelsiu aš iš kalbėti. Esu aš avis pagal horoskopą, beždžionė pagal kinų kalendorių. Tad kada visais reikia FIFA, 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 pasikelsiu aš iš. O aš ne žuvis, negražu taip kalbėti. Esu aš avis pagal horoskopą, beždžionė pagal kinų kalendorių. Tad kada visais reikia FIFA, FIFA, pasikiausiu aš iš. Negražu taip kalbėti, esu aš avis pagal horoskopą, beždžionė pagal kinų kalendorių. Tad kodėl jūs vis reikia FIFA, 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 pasikelsiu aš iš. FIFA, FIFA, FIFA.